Paminėjot užsienio politiką, kas jūsų manimo čia negerai, jūs šiek tiek apie tai užsiminėt, bet neišplėtėt. Kas ne taip jūsų manimo? Nu, man tikriausiai kaip ir visiems kitiems iš šalies yra lengviau kalbėti ir iš dalies ir gal ir sunkiau dėl to, kad mes nežinom visos informacijos. Iš to, ką žinom. Iš to, ką žinom, man tai visiškai nepatinka. Tarpusavio santykių aiškinimas užsienio politikoje arba paskutinis pareiškimas užsienio reikalų ministro kreipimas į Vokietijos kanclerį, kai jis padėtų išsiaiškinti santykius su Lietuvos prezidentu. Tai gal mes, tai yra mes na, jau vidaus kovos, partinės politinės kovos kažkaip įsibūdinom perkelti į užsienio politiką. Tai yra mes esam maži. Ir, pavyzdžiui, man na, keistai atrodo, kada mūsų kokie nors pareigūnai, politikai priekaištauja Vokietijai, na, dar tik betrūksta, kad su Vokietijai susipiktumėm, priekaištauja, kodėl jie į mus žiūri kaip į mažiukus. Ir, nugi mes esam mažiukai. Na, argi mes esam pasaulio žaidėjai. Mes kartais norim būti tokiais pasaulio žaidėjai, bet mes esam mažiukai. Ir turim ieškoti ne prieš, o ieškoti draugų ir būti naudingi. Kol kas mes, nu kaip mes, na, įsivaizduojam, kad visas pasaulis mums skolingas ir visas pasaulis turi rūpintis mūsų interesais. Mes iš tikrųjų esam dar saugumo vartotojai. Mes nesam kurėjai saugumo ir realiai neprisidedam prie didesnio saugumo visai NATO ar Europos Sąjungai. Bet mūsų reikalavimai yra kartais nepamatuoti. Ir man kas nu, visiškai nepatinka ir aš nelabai suprantu, kas čia nutiko pastaruoju metu. Tai yra tarpusavio santykių aiškinimas ir viešas aiškinimas. Taip neturėtų daryti, ne tik to nedaro ir didelis valstybės, jo labiau neturėtų daryti mažos valstybės, nes iš mūsų nu, mes tampam nu, tokie kažkokie nu, šiek tiek provincialūs, neprofesionalūs, konfliktiški, o iš to draugų mes neturėsim daug.